watch TV. It's just some shows that you just that are pretend. And when you explore, you get more imagination than you already have. And when you get more imagination, it makes you want to go deeper in so you can get more and see beautiful things. Like it could, the path, if it's a path, it could lead you to a beach or something, and it could be beautiful. You think this is just another day in your life? It's not just another day. It's the one day that is given to you today. It's given to you. It's a gift. It's the only gift that you have right now, and the only appropriate response is gratefulness. If you do nothing else but to cultivate that response to the great gift that this unique day is, if you learn to respond as if it were the first day in your life, and the very last day, then you will have spent this day very well. Begin by opening your eyes and be surprised that you have eyes you can open. That incredible array of colors that is constantly offered to us for pure enjoyment. Look at the sky. So rarely look at the sky. We so rarely note how different it is from moment to moment with clouds coming and going. We just think of the weather, and even of the weather we don't think of all the many nuances in weather. We just think of good weather and bad weather. This day, right now, is unique weather. Maybe a kind that will never exactly in that form come again. The formation of clouds in the sky will never be the same that is right now. Open your eyes, look at that. Look at the faces of people whom you meet. Each one has an incredible story behind their face. Story that you could never fully fathom. Not only their own story, but the story of their ancestors. We all go back so far. And in this present moment, on this day, all the people you meet, all that life from generations and from so many places all over the world, flows together and meets you here like a life-giving water if you only open your heart and drink. Open your heart to the incredible gifts that civilization gives to us. You flip a switch and there's electric light here. Turn a faucet and there is warm water and cold water and drinkable water. It's a gift that millions and millions in the world will never experience. So these are just a few of an enormous number of gifts to which we can open your heart. And so I
wish you that you would open your heart to all these blessings and let them flow through you. That everyone whom you will meet on this day will be blessed by you. Just by your eyes, by your smile, by your touch, just by your presence. Let the gratefulness overflow into blessing all around you. Then it will really be a good day. Labas rytas dar kartą visoms. Iš tikrųjų gera kartais sugrįžti ir pažiūrėti įkvepinti video, pažiūrėti į akis kitam žmogui, kuris įkvepia ir pagaliau sugrįžti į save ir įsikvėpti pačiam. Ir kas svarbiausia, kiek dažnai mes skaitome knygų ir kiek dažnai mes žiūrime filmų ir tenais nieko naujo nesužinome, mes tik galime linksėti galvą ir sakyti taip. Juk tikrai taip ir nebuvo kažkokia naujiena, kur wow, paėmiau ir sužinojau šiandien, nes niekada nežinau. Tos universalios tiesos, kada yra pramerktos sielos akys, joms visoms sielos yra aktualios. Nesvarbu religija, nesvarbu spalva, nesvarbu kalba. Ir kada žmogus sako, ko tu ten eini, ko tu ieškai, juk tu viską pats žinai. Taip mes viską patys žinom, taip mes skaitom knygas, mes žinom apie ką tos knygos. Linksim galvom, mes žiūrėjom filmus, bet nesustokim to daryti. Nesustokim įsikvėpti, nesustokim priminti savo prigimčiai, savo sielai gyvenimo prasmės, gyvenimo esmės. Nes konstantiai pastoviai kiekvieną dieną mums yra pudruojama, mums yra uždedamos akys, mums yra sakoma, žiūrėk į kitą pusę. Būk mažesnis negu Dievas, būk mažesnis negu visata, būk mažesnis negu tavo siela. Dėl to mums reikia tų įkvėpimų. Mes visi tą žinome, bet mums reikia prisiminti, pažiūrėti į veidrodį, nusivalyti dulkes, prasitrinti akis. Įkvėpti. Įkvėpti to didesnės laisvės gurkšnio ir sakyti, man jie ir kitas yra. Tai ne kažkam apdovanota išskirtinai, tik tam arba kitam žmogui. Ir jeigu kas nors jums sako, va, šitas žmogus kaip ten apšviestas ar ten pašauktas, pašaukimą turintis. Mes visi turim pašaukimą. Tas pašaukimas yra gyvenimas. Ir tam, kad gyventi, mums nereikia iš visų jėgų stengtis. Taip kaip geležėdas skleidžiasi, jam nereikia stengtis. Jame yra natūrali gyvenimo jėga. Ir tiek, kiek mes savo užsiduodam užduočių tam, kad gyventi, kiek visko reikia, tai tik yra mūsų pasirinkimas, o gal mūsų paklydimas, o gal mūsų neatsirinkimas. Kada tu ateini į tą natūralią gyvenimo jėgą kaip po esmę ir pradedi užsiimti savo gyvenimo įprasminimu arba perprasminimu,
tada atsiranda ta natūrali jėga, tavo vidinis talentas, tavo esybė, kada tu pradedi skleistis per ją. Ir kiekvienas mes turim savo natūralų, natūralią prigimtį, kur kažkas mums kažkaip gerai sekasi. Dėl to vakar, kai kalbėjau apie tą, kad būtinai raskime ir ieškokime daryti, kas mums patinka, ir nenuvertinkime tai. Ir daryti tai iš viso širdies ir iš to pertekliaus galime perprasminti, netgi turint verslą, netgi turint su daiktais susijusi kažkokią veiklą, jinai gali tiek daug įsiprasminti visom kitom spalvom, kad jūs ir būsit šių dienų magė, šių dienų šventikla, šių dienų deivė. Ir tas dėkingumas, jisai atsiranda kartu su dėmesingumu, kada mes dėmesingai pažiūrim į savo gyvenimą, pažiūrim į šitą dieną, pažiūrim į save, į kitus ir sakom, kiek daug yra priežasčių, už ką aš galėčiau jausti šiandieną laimingą, už ką aš galėčiau padėkoti, kiek daug yra priežasčių, ką galėčiau nuveikti šiandieną, kad padaryčiau šitą dieną ypatingą savo, pirmiausia savo, kad galėčiau atšvęsti gyvenimą, kad galėčiau pašnekėti su visata, susijungti su savimi, išgirsti savęs, įsiklausyti į savo gyvenimą. Ir tada, kada atsiranda ta, kada mūsų vidinė erdvė užpildo šitą didelį, didingą prasmė, tada nėra beprasmiška veikti bet ką. Nėra beprasmiška važiuoti į darbą, nėra beprasmiška auginti vaikus, nėra beprasmiška uždirbinėti pinigus. Nėra beprasmiška eiti apsipirkti, nėra beprasmiška gyventi materialiam pasaulyje, nes ten yra, ten galima sudėti labai daug magijos ir prasmės. Žiūrint į gamtą, gamta viską, gamta yra visatos atspindys, žmogus yra visatos atspindys, kūnas, vakar šoko mane, ką reiškia kūnas ir protas, kada protas sako o kūnas sako Taip. Ir kada kūnas pradeda, ir kuo daugiau jis pradeda laisvėti, tuo daugiau jis mums gali papasakoti apie tavo prigimtį, apie savo visatą, apie tavo sveikatą, apie tavo būseną, apie tavo limitus. Ir aš tiesiog žiūrėdama šitame videoje į tą krioklį, krentantį krioklį, galvoju, kur buvo jo pradžia. Kaip tas vanduo pradėjo tekėti, kaip jis įda tekėjo iki to skardžio, kaip jis pradėjo kristi vieną dieną, taip? Ir jeigu tas krioklys, jeigu tas vanduo grįžiotųsi atgal ir sakytų, aš būčiau vandenynas, nors dabar žavisi visi to krentančių krioklio, ne, o gal tas vanduo norėjo būti vandenynu arba ežeru arba kūdra, galvojo, kad jis yra tai. Bet gamtai reikėjo tiek daug tą vandenį sustabdyti, tiek daug užkirsti kelio, tiek daug nukreipti kažkur kitur, negu tas vanduo būtų nutekėjęs, tam, kad vieną dieną jisai taptų kriokliu. Lygiai taip pat mes, grįžiodamėsi atgal, sakom, kiek daug man buvo stabdžių, kiek daug man buvo iššūkių, kiek daug buvo dalykų nelaimų, kiek daug buvo nuoskaudų. Bet jūs nebūtumėte tai, kas esate dabar. Ir galbūt neieškotumėte to, ko ieško dabar. Ir neauktumėte taip, kaip auga dabar. Ir nematytumėte pasaulio taip, kaip mato dabar, jeigu jūsų aplinka nebūtų jums skirtus kelius, nebūtų jums lipus ant kojų, nebūtų įspyrus į užpakalį, nebūtų įskaudinus, taip kitaip vadinant, tai tas grožis, jisai taip gimsta. Kad ir tas pats drugelis, taip reikia ten tiek daug tos transformacijos, kad jisai taptų tuo drugeliu. Ten tiek turi suirti, tiek sutrūkti, tiek numirti, tiek vėl per naują gimti, kad tai taptų grožis. Ir ta
tas sąmoningumas, mes grįšim prie to sąmoningumo, vėl sąmoningumas, suvokiam, kad nieko, absoliučiai nieko nebuvo be reikalo ir nebuvo nieko be reikalo. Ir tada tas dėkingumas ir ta dieviška jėga atsiranda tik tada, kada žmogus pradeda analizuoti, refleksuoti ir peržiūrėti savo gyvenimą iki šios dienos. Tik tada mes galim judėti į priekį. Nes kaip mes galim lipti į kalną, kopti su pilnom kuprinėm akmenų, pavargstam labai stipriai mums tempia atgal. Kartais mes sustojam, kartais mes tiesiog nesijaučiam ypatingai ir gyvenam tipišką natūralų gyvenimą, kaip ir visi. Taip, vaikai, darbai, televizorius, savaitgalis ir vėl vaikai, darbai, televizorius, savaitgalis. Bet viduje, jeigu tas vidinė siela prabūdus, tas dieviškumas yra, jam skauda. Ir sako, ta dievybė nejaugi tik tiek. Mes galim šiame gyvenime. Nejaugi tik to, aš esu verta. Taip, čia kaip kišti batus, kišti savo koją į spaudžiančius batus ir bandyti eiti jais. Taip, skauda, kad ir kaip gražiai betrodytume, skauda. Kad ir kaip toli norėtume nueiti ir jie labai tie batai gražos ir visi sako iš šalies, ajajai, kokie gražos batai. O jums skauda, po to pradeda trinti, po to pradeda kraujuoti koją, po to jūs matote, kad atsiliekat, nes visi kiti lenkia patogiais batais. Ir labai baisu ir labai nesinori nusimti tų gražių batų, jie buvo labai brangus, labai gražus, aš jų labai labai norėjau. Bet ateina laikas, kada galime pasimatuoti ir kitus batus. Bet atrodo, nėra gražesnių batų negu šitie. Arba tokių daugiau neturėsiu, jeigu nusiimsiu, of daug nerasiu. Taip. Ir taip ateina tas momentas, kada reikės nusiimti batus ir galbūt, kol rinksiuos kitus, reikės basomis pabūti. Čia yra baisiausia. Ta nežinomybė. Būsiu su batais, nebūsiu su batais. Kaip aš ten stovėsiu, ką žmonės pasakys, kaip aš būsiu, ar reikės, ar ne, ar padės kas nors, ar ne. Kai jūsų siela ateidinėjo į kūną, siela neklausė, ar išgyvensiu, ar ne, ar kas nors duos valgyti, ar ne. Gamta pati visata ir visas gyvenimo procesas, jisai duoda tą gyvybės laisvos energy, tą gyvybės gyvenimo ratą, kuris savaime vyksta. Tokia jau yra gamta. Jeigu gyvybė yra, kūnas įsimaitins, išgyvens, kažkas paims jūs į rankas, kažkas išaugins jūs, kad jūsų kūnas vaikščiotų ant šito žemės. Lygiai taip pat, kada mes pradedame augti dvasiškai ir suprantame, kad tas gyvenimo prigimtis, jinai rūpinasi mumis, jeigu mes kuo toliau, tuo labiau šiek tiek tą nežinomybę, nes nežinomybė yra didžiausia žinomybė. Visa kita yra iliuzija, kiek mes galim pasižvelgti atgal ir pažiūrėti garantijas, draudimus, pensijas ir taip toliau. Jos garantuoja, bet galiausiai bankrutuoja. Tai irgi iliuzija. Irgi iliuzija. Vienintelė garantija yra jūsų namai, jūsų susijungimas su savimi. Nes jeigu nebus pamatų, jokios garantijos nėra. Bet kurioje vietoje įvykus bet kuriam gyvenimo situacijai, žmogus sugriūt gali. Tai kiek daug mes matome gigantiškų žmonių, gigantiškų gyvenimų, kurie sugriūna per vieną dieną atsitikus kažkam. Ir kiek kartais matome žmonių, kurie praėjo ugnį, vandenį, audras ir visą kitą, ir jie stovė ir jų niekas nepajudins. Ir yra ta sielos jėga. Dėl to visas grožis gamtoje, jisai atsispindi per tos visus trukdžius pačios gamtos, kuri trukdo ir formuoja mūsų prigimtį. Dėl to visi tėvai, visi skausmai, visi smūgiai gyvenimo yra jūsų mokytojai. They are making a masterpiece of you. Everyone, kiekvienas žmogus, kiekvienas iššūkis, kiekvienas
prisilietimas, skaudus, sunkus, daro iš jūsų gyvenimo kūrinį. Ar mes turime jėgų ir šviesos ir refleksijos tą pamatyti iš šalies? Aišku, kad taip. Nes kai nurimsta protas, kai nurimsta savęs gailestis, kai nurimsta vidinė auka, ta kada mes sakom, kodėl man už ką, man va kitiem kitaip, o man va taip. Kitas lygiai tą patį sako, va jai tai lengviau, man tai. Kai nurimsta tas protas, kai nurimsta kaltinimai, kai nurimsta savęs gailestis ir kai siela pasižiūri viską ir sako, bet jei ne tai, aš nematyčiau tai. Jei ne tas skausmas, aš nebūčiau tokia stipri, aš negalėčiau padėti kitiems, aš nematyčiau tokiame gylyje, tokioje esmėje, tokioje šviesoje. Aš galbūt gyvenčiau visiškai letarginį ir nuobodų gyvenimą. Aš nemačiau nei vieno stipraus žmogaus šiame gyvenime, kuris nepraėjęs skausmų, nepraėjęs kliūčių, nepraėjęs ugnies ir vandens, nepraėjęs audrų. Nemačiau. Ir tie, kurie yra, tos, kurios yra mamos, tėvai, nekiškit vien pagalių savo vaikam. Vaikai yra, vaikus mes pagimdome ne savo. Vaikai ateina tos sielos, vaikai gimsta pasaulį. Jie turi savo kelionę, mūsų atsakomybę juos išmaitinti ir leisti jų kūnams užaugti. O pamokų mes negalim išvengti nei patys, nei paruošti pamokas už kitus. Kaip mes galim leisti vaiką į mokyklą ir už juos ruošti pamokas? Nu, jie niekada neišmoks, taip? Lygiai taip gyvenime išleisti taip, kiek galima pasidalinti tą, ką patyrė taip. Bet nei patiems bijoti eiti į tas pamokas, nei vaikų laikyti nuo to, kad nu taip, bandyk, žiūrėk. Kas ne tavo, nesulaikysi. Kas tavo, nepabėgs. Yra toks vienas pasakymas. Ir kitas pasakymas, neprašom, nepadėk. Neprašom, nepadėk. Galbūt šiandieną jūsų vaikas neprašo. Nepadėk. Viskas, kas uždyka, viskas iškreipia realybę. Niekas nėra uždyka šiame pasaulyje. Tas pats augimas, jis turi pasimti energijos. Ta pati saulė turi gauti ir duoti. Viskas yra apykaita. Dėl to, kaip aš sakau, tai yra monetos dvi pusės ir jos labai gražiai santykiauja viena su kita. Ir kada mes krendam savo namus, savo vidinę tiesą, mes suprantam, kad nei aš iš šitų mokyklos, reiškia, gyvenimo mokyklos nepabėgsiu, nei aš kitų apsaugosiu nuo to. Ir nieko čia saugotis, atvirkščiai raitotis rankos ir sakyti, kaip įdomu, ką aš galiu pamatyti iš viso šito gyvenimo, savo gyvenimo, kiek, vat kaip per tą filmą, kiek daug gražių dalykų, žiūrint į kito akis, tu sakai, wow. Kai mano galbūt pirmieji tiesybiniai tokie stiprus išgyvenimai buvo po klinikinės mirties, kad aš pradėjau matyti tiesiog žmogaus sielą. Ir tu supranti, kad žmogus nei idėjos neturi. Net neįsivaizduoja, kas jis yra. Ir pradžioje yra, wow, koks gražus, koks didingas tas žmogus. Ir tada taip skauda ir liūdna, kaip stipriai uždaryta ir uždaryta jo paties proto, ta siela, jo potencialai, jo visos galimybės. Ir aš pradėdavau sakyti, nes aišku, tu nesupranti, kaip dirbti su ta informacija, tu tik tai auk ir vanoji viską, ką tu gali, ko tu atėjai iš tą žemę. Ir žmonės pasiūsdavo toli, toli. Kartais net per veidą norėdavau užduoti. Nes tai nėra paprasta girdėti tokius dalykus apie save. Mes įpratę save mažinti, menkinti lygiai kitus. Arba kitus aukštinti, save menkinti, arba atvirkščiai save aukštinti, nieko neturinti ir kitus menkinti.
Tai vėlgi tas nestabilumas ego, bet kada tu matai tą potencialą savyje ir kitose, ten yra tokia jėga, ten yra toks grožis. Ir išdrįsti, pamatyti tą yra, tai ir yra tikėjimas Dievu. Ne religija, tai ir yra dieviškumas, ką reiškia tikėti į Dievą. Manęs kaip paklausė, aš visada klausiu, kas yra Dievas jums. Aš tikrai tikiu į Dievą. Aš tikiu, jeigu kiekvienas žmogus tai tikėtų į Dievą kaip aš, tai mes visi būtume labai laimingi. Nes Dievas yra kiekviename žmoguje. Mums nereikia ieškoti bažnyčiose ir statulose, kaip tu gali pažiūrėti kito akis ir pamatyti dieviškumą jame. Tai ir yra labai daug. Tai ir yra be galo daug. Jeigu tu išvelgi dieviškumą savyje, be jokio ego, be jokio išpūtumo, be jokio nusižeminimo ir išaukštinimo, tu jau seki visatos dėsniais. Ir tada gali kreiptis į bet kokį dievą, nes tik dievai gali kalbėti su dievais. Ta jėga, jinai yra jėga be jėgos. Dėl to šita tema, jinai yra be galo svarbi, kad mes išlaisvintume save, šita erdvė, šita vieta, iš kurios, apie ką mes kalbame, tai ir yra ta, kad mes išlaisvintume iš savo gyvenimo pančių, iš savo istorijos. Iš savo istorijos, žemiškos istorijos. Kad mes pamatytume jame, toje istorijoje dievišką dėsnį, kaip deimanto šlifavimą tam, kad jūs taptumėte deimantas. Jūs atėjot tuo deimantu, bet nu, yra toks avataras, toks jau susitarimas šitoje žemėje, kad kūnas gimsta nuo nulio ir jisai turi užaugti, protas kartu su kūnu turi užaugti, tam, kad siela susijungus su kūnu galėtų kažką nuveikti dieviško, gražaus, maksimalaus materialiame pasaulyje. Nes viską, ką daro energijos, sielos, dievai, angelai, sunku jiems reikia kūno irgi. Energijai reikia materijos, materijai reikia energijos. Fizika, visata, dėsniai, nežinau, kaip kitaip pavadinti, dar nėra daug tų žodžių, nes apimtis yra didelė. Dėl to mes auginame savo kūną, auginame savo protą. Protų yra tiek, kiek mes, kiek jums. Energija yra neaišku kiek ir yra kartais labai labai daug. Kartais maži vaikai gali tokius tekstus fanuoti, kad maža nepasirodys taip ir kartais vyresnio amžiaus žmonės gali būti visiškai vaikai. Sielos amžius pasimato anksčiau ir vėliau, taip. O siela gali augti tik tada, kada mes sujungiam du avatarus. Avatarą tai yra mūsų kūną ir protą su potencialu, reiškia, su tuo energijos potencialu. Kuris susijungia su visata arba susijungia su didesnė apimtim, mes galim labai daug ką padaryti. Ten energijos daug gali tekėti per kūną, mes galim išlaisvinti save nuo pykčio, išgydyti savo kūnus, pakeisti savo gyvenimo istoriją, išvelgti kitiems savo vaikams kitokį likimą, pakeisti visą savo šeimos istoriją, nepakeisti, o ją tiesiog transformuoti. Kiek daug žmonių ateina, daug moterų ateina su reiškia, su moterų visa linija, kuri kartojasi, ne, kaip tie petelis, kur mes darėm, kartojasi per prosenelės močiutės, taip toliau, ir sako, man vyksta tas pats. Ar tu pasiruošus šiame gyvenime galbūt nutraukti tą liniją, nutraukti tą visą giminės, moterų giminės liniją nelaimų? Taip, tos energijos visos. Nes viskas priklauso nuo mūsų ir protas sako, kaip aš ją nutrauksiu, visada tai buvo, tai dabar paimsiu ir nutrauksiu. Jeigu pasiruošęs, jeigu nori, tai. Tai tiesiog pažiūrėjimas pirmiausiai į savo gyvenimo istoriją ir suvokimas, kad perprasminimas visų skausmingų situacijų, visų tėvų klaidų į savo pamokas. Žinokit, mokytojai yra ne tik tie, kurie yra labai faini, įkvepiantys ir labai
daug pasiekę gyvenime. Mokytojai yra tie, kurie mus moko, kaip negyventi. Tarkime, tėtis alkoholikas, arba smurtaujama šeimoje, arba dar kažkas kaupi, ne šita šeima, gal tu gyvenime neįsikvėptum. Tai gyveni kitaip. Gal tu būtum gyvenęs kaip medūza ir būtum nugyvenęs kitur. Tie tėvai, kiekvieną kartą grįžtų tas pats per tą patį. Jie tave moko iš visos savo esybės ir viso savo gyvenimo taip, kaip jie sugebėjo šiame gyvenime gyventi. Jie tave moko, kaip nedaryti, tai tu tik jiems dėkok ir sakyk, ačiū už tai, kad jūs man primenat kiekvieną dieną, kaip nekeisti kažką, o keistis man pačiai. Dar viena išmintinga frazė, pakeisdama save, pakeisi kitą, išlaisvindama save, išlaisvinsi kitą. Ką mes darom? Mes norime keisti kitus, tik nesikeisti patys. Nes iš šalies tai jau matosi. Atsakai, kaip man pakeisti, kaip man įkvėpti savo dukrą, kaip man įkvėpti tėvus truputėlį kitaip pamatyti pasaulį, kaip jiems padėti pamatyti, kad gyvenimas gali būti kitoks, pradėti gyventi taip, kaip tu nori pirmiausia. Ir neįrodinėti niekam, žmonės ateis ir paklaus tavęs, kas įvyko, kodėl tu taip gyveni. Gali po 3, po 5 metų, po 10, nesvarbu. Ir mes visą šitą kaip ir žinom. Tiesiog sugrįžti, prisiminti ir suvokti, kad vėlgi mes čia susirinkom kaip ir sąmoningai pažvelgti į savo kasdieninį gyvenimą. Stebuklai gyvenime nėra magija vieną kartą per metus, kada yra kalėdos, kada yra gimtadienis ir tai ne visada gaunasi tą magiją, ne? Ir dar ten kokia šventė Velykos arba atostogos. Magija yra kiekvieną dieną. Kiekvieną dieną, bet kurią dieną gali įvykti tą magiją, arba aš galiu ją sukurti, jeigu aš pradedu atsidaryti tą vidinį pasaulį ir pagaliau stebėti, kas tai yra gyvenimas kaip po mokyklą, kas tai yra tos pamokos. Ir tie pirmieji skausmai mano pačios, kaip, nežinau, aukos pozicijai, kaip man skaudėjo, kaip mane įskaudino, kodėl man buvo taip, kodėl prieš mane smurtavo, kodėl išprievartavo, kodėl tas, kodėl trečias, kodėl ketvirtas, kodėl man taip atsitiko, kodėl mano draugiam taip nebuvo. Kodėl mane gyvenimas taip nuskriaudė, mes niekada taip ir nepamatysim ir neužaugsim, kol nenusimsim tos kuprinės ir sakysim palauk. Bet kodėl tu draugiam patarinėjai, kodėl tos draugės skambina tau, o ne tu jums? Kodėl jūs tavęs klausia patarimo? Kodėl tu apkabini kitą, kai verkia? Galbūt dėl to, kad tu kažką praėjai? Ir galbūt tos pamokos tave prabūdino tam keliui ir tu gavai tą dovaną ieškoti tos magijos, tos šviesos, nes kitaip nebūtum irgi atsibūdus. Ir tada staiga, pažvelgus į daug situacijų, tu supranti, kad kiekvienas įvykis, kiekvienas sukrėtimas, kiekvienas smurtas, kiekvienas skausmas buvo nuostabi dovana. Kad siela prabūstų. Žmogaus prigimtis yra tokia, jeigu niekas nebūdina, mes miegam. Tiesiog. Viskas fainiai. Kartais žmonės tie, kurie jau dvasiškai prabūdė, sako, nu klausykis, viskas per daug taip, reiškiasi. Nėra apčiopiamų, nėra kažko, kas juda viduje. Ir iš tikrųjų, jeigu jūs susitarnavot kažkokią situaciją, kuri jūs judina iš giluminių, esybinių momentų, kur jau labai stipriai šiuo metu skauda, dėkokit savo, kad jūs susitarnavo tokią situaciją, nes gyvenimas irgi šiaip savo neužsiima žmonėm. Ir ne kiekvienam vyksta dalykai. Kažkas gyvena ir pragyvena, kažkas taip ir numiršta neprabūdęs. Tai ir yra dovana prabūsti, pražvelgti, pažiūrėti, pajausti skausmą, pajausti džiaugsmą, pamatyti magiją, pamatyti tą paslaptį, kuri yra už to materialo šydo.
Dėl to aš tikrai noriu pakviesti šiandieną pasižiūrėti į tą savo gyvenimo magiją, savo tuos patterns, savo tuos besikartojančius arba savo tas pamokas, įvykius, kurie buvo mažyčiai, po to išaugo didesnius, taip, savo išbandymus ir pamatyti, ką jie gero galėjo atnešti jūsų šiai dienai, jūsų dabarčiai, jūsų dabartiniai esmei.